Labą dieną. Sveiki. Tai girdim, kad didėja susidomėjimas emigrantų sugrįžti į Lietuvą. Tai tarkim, ką jūs pastebit savo projekte, kokie tai skaičiai ir kaip galima nustatyti tą didėjimą? Na, iš tikrųjų, svarbiausia yra užakcentuoti tai, kad ta mūsų statistika remiasi tik užklausomis, kurias gauname. Tai yra tiek laiškai, tiek pokalbiai telefonu, tiek gyvai, tiek per mūsų tinklapį. Tai, sakykime, per sausio mėnesį sulaukime 1270 užklausų, kas yra gan didelis padidėjimas. O tai jeigu sugretint metus, tarkim, pernai metai ir, aš nežinau, metai prieš ar dar prieš, tai tarkim, kokie tai yra skaičiai? Palyginus su 2018 metais, tai užklausų skaičius išaugo 4 kartus, nes 2018 turėjome virš 2000 užklausų, o 2019 jau apie 9000 užklausų. O tai tarkim, iš kokių tai yra šalių žmonės, ar čia visgi po to Brexito ir tų atsirandančių naujų taisyklių? Sudėtinga atsakyti, nes nemaža dalis žmonių kreipiasi į mus jau grįžę, todėl pagrindinė dalis skambučių yra gaunama iš Lietuvos, bet klausimai yra susiję su grįžimu ir dokumentais ir pirmaisiais žingsniais. Tai kadangi telefono numeris yra lietuviškas, na, negalime atsakyti, ar žmogus iš kurios valstybės grįžo ir, sakykime, kaip seniai grįžo, grįžo vienas ar su šeima. Pati tarkim, vis tiek galbūt, aš nežinau, pakalbate, ar čia, sakau, ar čia Didžioji Britanija, ar čia kokia iš Ispanija, ar galima nujausti kažkokias tai tendencijas? Na, tendencijos, aišku, yra tiek, kiek mūsų diasporos gyveno Jungtinėje karalystėje, tai sudaro didžiausią dalį. Aišku, yra populiarios tokios valstybės kaip Airija arba Norvegija. Savo tinklapyje pastebėme taip pat susidomėjimą iš JAV. Kas yra gan įdomu, nes pačių užklausų iš JAV nėra taip daug, bet tinklapio lankytojų gan nemažai. Tai vadinasi, žmonės ir gyvenantis Jungtinėse valstijose domisi tuos sugrįžimu. Ar galima numatyti kokio tai amžiaus ar kokio tai išsilavinimo žmonės jūs kreipiasi? Prieš kelis metus mūsų projektas bandė sudaryti tą grįžtančiojo portretą, bet pastebėjome, kad tai yra gan sudėtinga, nes kreipiasi įvairaus amžiaus žmonės, tikrai nepriklauso nuo lyties. O tarkim, aš nežinau, darbą kokie ten turi, ar tarkim, tas žemiausios kategorijos darbą dirbantis, ar kaip tik gal gerą išsilavinimą ir aukštas pareigas turintys žmonės? Jo, kaip sakau, čia truputėlį yra sudėtinga, nes mes, na, tokių duomenų kaip ir nerenkame, kartais jeigu žmogus pasako, tada mūsų tas atsakymas irgi priklauso nuo to, kokį išsilavinimą turi. Bet gan neretai į mus kreipiasi žmonės su aukštuoju išsilavinimu, kurie grįžta, na, sakykime, iš bet kurios iš valstybių, bet nusprendžia grįžti būtent tada, kai vaikams jau laikas eiti į mokyklą. O tai tarkim, ar galima numanyti, aš nežinau, kokie klausimai yra pagrindiniai, ko jie klausia, kokios informacijos reikia iš jūsų? Dažniausiai klausimai yra susiję su pirmaisiais žingsniais, tai reiškia, koks turėtų būti eiliškumas, nuo ko reikėtų pradėti, kokius dokumentus dar reikėtų susirinkti Jungtinėje karalystėje, Norvegijoje, Airijoje ir kitose šalyse, ir tada kaip teisingai susitvarkyti pensijos klausimus, socialinių garantijų, apie vaikų mokslus, darželius. Kartais, jeigu yra šeimos narys užsienietis, nes mišrių šeimų irgi pasitaiko, yra susiję klausimai su leidimais gyventi. O tai tarkim, tai vat, jeigu žmogus vat dabar skambina ar ten rašo jums ir klausia, tai ką jūs patarėt? Tarkim, vat, koks būtų jūsų planas, vat, ką žmogui pasakyt, galbūt ir vat dabar išgirs kažkas ir klausys? Taip. Na, mes visada patarėme susiplanuoti grįžimą. Kartais pasinaudoja to patarimo, kartais ne, bet tikrai spontaniškai neverta grįžti, nes iš tos valstybės reikia atsivežti tam tikras formas, na, dabar jų nevardinsime, bet kiekvienam pagal savo poreikį. Tada jau atvykus reikėtų deklaruoti gyvenamą vietą, nes tai yra būtina, ir tada reikėtų pasvarstyti apie privalomą sveikatos draudimą. Jeigu žmogus jau susirado darbą, na, tai tada jokių problemų, nes darbdavys sumoka. Kai kuriems galbūt yra aktualu tai, kad reikėtų užsiregistruoti užimtumo tarnyboje. Tada yra valstybės lėšomis draudžiami. Na ir vėliau tiesiog pagalvoti, kur grįžtate, į kurį miestą, kokios ten būtų galimybės jums, jūsų vaikams.
Tokia. Ir tarkim, jeigu tada trumpai, kas va, tuos galvojančius grįž žmonės labiausiai gazdina? Va iš to, ką jūs jau išvardinat, kad reikia to, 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 kas jums labiausiai, aš nežinau, nerimą kelia? Ne. Kartais kelia nerimą tai, jog tų punktų yra, na, jų nėra per daug, bet jų yra daug ir žmonės gazdina tą biurokratiją, ką mes patys bandome sumažinti savo tinklapį, parašydami visą eigą ir informaciją paprasta kalba. Taip pat paskutiniu metu galbūt šiek tiek padaugėjo, na ir aišku, artėja vasara, tai kalbame apie vaikus ir tėvai tikrai nerimauja, ar jų vaikams pavyks integruotis į švietimo sistemą, ar jie galės lankyti būrelius, tai tokie klausimai yra gan svarbus. Na, dėkui Jums už pokalbį. Ačiū Jums.